Nu tai ką, sveiki visi ir sveiki sugrįžę į dar vieną Robloxo video. Ir šiandieną, kaip matote, vėl pažaisim jailbreaką. Ir ką šiame šiandieną darysiu, tai pažaisiu OG jailbreaką paskutinį kartą. Nes kaip matot, po 5 valandų, 11 minučių, jisai tiesiog dings. Tai ką, nieko nelaukus, spaudžiam ant OG jailbreako ir teleportuojamės. Ir bum, esame OG jailbreake, tai būsim prizneriai, spaudžiam confirm ir bum. Vėl visa nostalgija grįžta. Tai šiandieną, manau, ramiai pažaisiu OG jailbreaką paskutinį kartą. Tai ką, dabar reikia greitai pabėgti iš kalėjimo, greitai šitą dėžę padaužom. Čia mačiau kažkur policininkas laksi, tai tikiuosi dabar neišleis iš niekur. Greitai va sudaužėm ir bėgam čia nais, greitai tvorą dabar va pakelsim va. Ir bum, tiesiog va taip va, iš niekur tvorą pakėlėm, dabar greitai mašiniukai sėdam, greitai važiuojam prie rampos, nes mes tuoj skrisime, eiktų savo, viskas jau pabėgu už kalėjimo, va taip va kietai išskridau, dabar manau reikia man važiuoti ginklų partuvę, pasim ginklų. Gerai, atvariau šitą OG ginklų partuvę, pažiūrėkit kaip jinai kietai atrodo. Žymiai man labiau šitą geriau atrodo negu dabartinė, kur yra paprastam jailbreake. Gerai, pasiemu shotguną ir gal dar nusiperkam kokį uzi, nes čia būdavo mano mėgstamiausias ginklas anksčiau. Galim greitai šitą žmogelį greitai apiplėšti, va čia jisai va stovi. Aš tiesiog imu į pinigus iš jo, o jis tiesiog žiūri. Žodžiu, greitai pasiemam šią pinigėlius ir bum, gavau 1800, dar spurgyti gavau, nu ką, ate žmogeliau. Susirink dar pinigėlių, kad po to galėčiau iš tais jas pasiimt. Opa, juvelyrinė atsidarė ir muziejus. Tai ką, dabar varau geriau muziejų. Gerai, dabar skrendam į muziejaus kalną. Ir eiktų sau, aš jau atskridau. Ir čia absoliučiai nei vien negyvos dvasios. Eiktų sau, iš kur šitas policininkas atsirado? Aš net nepa... Dar šaudo gaidys, nu pasižiūrėkit šitą gaidį. Kas jam negerai yra? Aš net neįsivaizduoju, iš kur jis atsirado. Negirdėjau jį atvažiuojant. Tiesiog va, o, keurai dar greičiau išėjau kažkaip tais. Keurai grotas, nu, man irgi taip tinka. Bet iš kur tas policininkas išdygo, aš neturiu jokių idėjų. Tai mano šiandieną toks mini tikslas, tai būti top kriminalas šiame serveryje, tai turėti daugiausiai bounty. Ir ką šitas gaidys daro? Šaudai mane, nu šaudyk, pažiūrėk kas tau bus po to. Eik tu savo, kaip man nulis gyvybių ir aš dar nemiriau. Gerai, jis į mane dar nutrenks, nu gerai, trankyk, viskas, miriau. Ir jam nieko nesitiko. Kaip matau šitam serverį, labai policininkai atlieka savo gerai darbą. Tiesiog šaudo nekaltus prisonerius. Teisingai. Gerai, pagaliau pabėgau už kalėjimą, greitai atsispoinam mano boso mašiną. Ir važiuojam vėl pasim ginklų. Opa, kasgi čia važiuoja? Gerai, greitai man reikia šitą policininką pagaut. Nes aš noriu jo kortelės. Gerai, greitai išlipam. Pašaudom biškį. Visiškai niekam nesitiko, jisai toliau važiuoja, gerai supratau, reikia dar biškį pasivyt, gerai. Nu kur tu bėgi, galvoji, aš tas nematysiu, viskas, sumiręs, viskas numirė, prašau kortelę, prašau, maldauju, ne, pistoletas, nu supratau. Po to eik tu savo, kaip aš senai pro šitą tunelį važiavau, aš dar atsimenu, kai jis atsirado, taip čia, taip senai čia buvo, taip. Opa, tiesiog traukinys tiesiai mane parvažiuoja, gerai greitai jį apiplėškime, jeigu dar spėsime. Eik tu savo, policininkas čia kažką ant viršaus daro. Aš nesuprantu, kas šitom serveriui negerai, bet gerai, eik tu savo, neužšokau. Oi kaip blogai, greitai važiuok. Spaudžiam greitai raketų kūrą, va taip va, viskas šok, bum, bam. Viskas, prašau, čia atidaryta. Taip, atidaryta. Trauki, žmogau. Dar kažkokie čia grybai man trukdo. Gerai, greitai bandom susirinkti, kiek galim daugiau. Gerai, ant žemėlapio mėlyną kvadratėlį. Eik tu savo, čia tas pats gaidys. Mirk. Ne, mane surakino. Eik tu savo, jam buvo kokie du gyvybės likusias. Aš būčiau lengvai nužudęs. Nu, bet ar tu jakauji ir vėl. O, bet kažkaip pinigus už roberį gavau. Nu, man irgi tinka taip. Na ką, bent du seifus galiu atidaryti, gerai, atidarom mėlyną ir ką gavau? Gavau rožinį. Vau, kokie geri skinai. Reik šitą atidarau, ką gaunu? Gaunu oranžinį. Eik tu savo, čia belekokio gerumo skinai čia. Kaip tik pabėgau už kalėjimo ir pamačiau, kad juvelyrinė atsidarė, tai dabar spaudžiam tenais. Nu bet su tokia mašina paspausti nelabai eina, nu bet ką padarysi. Nu ir aiškus, kad pro čia negalim įeiti, reikia eiti per viršų.
O, iškart jau policininkas priskrido, tai gerai, greitai varom, eik tu savo, aš dar nei vieno ginklo neturiu, kaip man blogai. Ir šitas bankas su lazerinis toksai, šitas visai neblogas, aš tikrai jį atsimenu. A, aš tas kur su brangakmeniais, jau esu žaidęs, eik tu savo, kodėl tau žmogų reikėjo ten tą brangakmenį paimti. Eik tu savo, ir jisai numerė, gerai, supratau, man daugiau bus šitų deimantukų. Apačioj, ai šitą su šitom kamerom, labai lengvas, labai paprastas, greičio nais prabėgam. Bum, gerai, eiktų savo kaip aš sugebėjau damage'ų gaut, kas čia vyksta apačioj, geriau net nežiūrėsiu. Gerai, nuarom į apačią, ir ar čia yra žmonių, nei vieno žmogaus, viskas man, tai gerai, dabar susirinkam 5000. Bum, va tai va, greitai susirinkau 5000 ir dabar galim kilti į viršų. Kas čia pradėjo vandenį pilti keurą į vėlinę, ir pažiūrėkit, mane tas vanduo stumia. Eik su savo, gerai, tai aš gal nuo čia einu, nes dar mane toj į lazerius numuš. Gerai, čia tokia va juvelyrinė, daug deimantukų, niekas kaip, o žmonės jau pradėjo įeiti, daug deimantukų ten. Kas čia, aš čia buvau, ai čia jau nebe policininkas, nes šitas gaidys mane buvo suėmęs. Gerai, greitai pabėgam iš tos juvelyrinės ir gaunam savo pinigėlius. Bum, eik tu savo, nemirk, ne, eik tu savo, kaip aš taip sugebėjau. Nu ką, su juvelyrinė nepasisekė, tai galim apiplėš muziejų geriau. Gerai, susirinkam dinozaurą, legendarinį. Gerai, bum, 6 kilogramai, dar 2 ir paskutinis 8, duok man čia, eik tu savo, neduodama šito. Ir pasiėm šitą ir galim čiuošt laukan, va taip va. Greitai susirinkom, policininkų nieks nekempina, labai gerai, tai dabar važiuojam į vulkano bazę. Pirmas apiplėšimas pagaliau sėkmingai padarytas šiandieną. Eik tu savo, šitą senoji gaisinės nuodą, tiek prisiminimų sukelia, dar šitą patį gaisinę, aš anksčiau ją turėdavau. Eik tu savo. Opa, lyti pradėjo, dabar tas kitas traukinys atvažiuoja. Passenger, gerai, greitai čia sustojam, kad galėtume užšokti ant stogelio, va taip va gražiai. Ir biškį pasitraukim, kad manęs nenutrenktų. Ir greitai biškį pravažiuok, ir bam, čia galim jau užlipti. Čia galim greitai langį greit pradaužiam, bam. Eik, su mane neša čia biškį per daug, gerai, biškį raminkis, leis man biškį čia. Aš negaliu eiti į priekį, mane neša toliau, gerai, nesvarbu. Nu, eik tu, kodėl manęs taip neša, aš nesuprantu. Bet gerai, greitai griebėm kompuką, pagriebėm dokumentėlius kažkokius. Gerai, greitai šitus akinukus, telefoną, po to greitai kompiuterį duok. Eik tu savo, neduoda. Eik tu, kur aš eskrendu, greitai šitą lagaminą. Ir bum, jau turiu 4000, gerai, dabar galim biškį palauk, kol privež arčiau vulkano bazės. Gerai, privažiavom stotelę, tai čia, manau, ir lipam laukan. Gerai, jokių policininkų čia nelaukia, labai gerai. Ir greitai atsispona mano vienintelį mašiniuką boso ir spaudžiam į bazę. Nedaug raketų kūro pas mane likė, bet vis tiek pabandom įskristi į tą bazę. Ir eik su biškį per daug, bet jau beveik buvom pataikę, bet po to aš skritau. Gerai, nieko tokio, bandysim dar kartą, vėliau. Ir bam, 4800, labai gerai, antras apiplėšimas padarytas. Mačiau, juvelinė atsidarė ir dar niekas nėra, eik su... Ne, o, spėjau, labai gerai. Ir vėl pabandysiu juvelinę apiplėš, bet tai... man parašė, kad juvelinė atsidarė, kai aš buvau vulkano bazėje. Ir per tokį didelį laiko tarpą nieks nesugebėjo čia ateit, tai čia yra žiauri gerai. Gerai, susirinkau tik 3000, manau galim užkopti viršų ir čia bus kokių deimantukų, gal čia nebus, bet bus vėliau. Reikia dabar žymiai atsargiau čia praštus dalykus eiti, nes prie tą kartą mirėm, tai tas nebuvo labai fainiai, žinokit. Gerai, greitai traukis, bum, prabėgam. Gerai, va štai taip va, prašau, kad niekas nebūtų dar tų deimantų surinkę, aš maldauju. Opa, kaip, ne, šitas žmogus renka, gerai, greitai pagrebėm šitą. Duok čia, bum, po to reikia greitai šitą pagriebti, prašau žmogau nesimaišyktų man, eik tu savo, gerai, čia žymiai sunkiau jos susirinkti negu ten apačioj, gerai, bum, gerai, kai šitą deimantą paimsim, kaip matau, iškart grūsim ant lazerio, tai tas nėra gerai ir mes vėl numirėm, eik tu savo. Opa, žmogus atėjo su kortelė, žiauri gerai. Žiauri geras žmogelis, gerai, šitas bankas, aš atsimenu, kaip ant jo daug mirdavau.
ir greitai čia bėgam, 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 bum, eik tu savo atbėgau, nemiriau kažkaip, aš jau savim didžiuojas, ir reikia palaukti dabar, kur suspro. Kaip jisai keurai, jisai kažkaip keurai sieną perėjo, neįsivaizduoju kaip jam tai pavyko, gal jis hakina, neįsivaizduoju, gal čia glitchas to labiau, žodžiu, nesvarbu, susirinkam pinigus ir galėsim čiuošti šią. Dar tas žmogelis 50 levelio, nu manau viską, tai viską paaiškino. Gerai, bum, susirinkau max pinigų, gerai, greitai čia išeinam, einam, einam, bum. Ką? Eik tu sau, nespėjau pralyst, gerai, labai blogai, žinokit, negerai. Nu gerai, dabar susisprogdinsim vėl ir eisim taip. Ir bam, susprogo, greitai pasitrauk, duris pasitraukė, dabar jį tai čia naisva, pašliužiam po lazeriais, taip va. O čia va kopetėlės, užlipam į viršų, prašau jokio policininko ir bum, 4200, let's go. Juvelinė atsidarė ir aš nespėjau, eik tu savo dabar, reikės man per viršų lipt. Gerai, trečias kartas nemeluoja, tikiuosi iš per šį kartą apiplėšiu juvelirinę pagaliau. Eik tu savo, jau pusė gyvių nėra, aš dar ant pirmo aukšto. Gerai, šiaip netaip nuėjau į pagrindinį kambarį, kur yra visi deimantai, bet pasižiūrėkit, kiek man gyvybių daug yra, vos miręs. Gerai, greitai susirinkam tos 5000, dabar visus surinkam, kad neįvyktų, kas įvyko praeitą kartą. Gerai, dok čia, bum. Gerai, čia nice nueinam. Ne, čia mano yra žmogau, eik tu savo, pavogė gaidys. Gerai, dar kažkoks žmogelis atvarė, duokit man viską čia. Bum, duok. Jo, mes iš niekur kažkur pinigus gaunam, stiklus paliekam, deimantus taip pat, o pinigai atsiranda iš oro. Nu, taip irgi gerai. Opa, dar 80 gau pinigų, eik tu savo, paycheck'ą, žiauriai fainiai. Ir bum, pagaliau 5000, dar kažkoks čia žmogelis atvarė, tai ką dabar jau manau, pats metas lipti viršų ir nenumir pagaliau. Ir pagaliau, šiaip netai pasakė, prašau, nekempintų, joks policininkas, gerai, nieko nėra, labai džiugiuosi tuom. Ir greitai pasiam mano mašinėlę ir lekiam, važiuok, vau, lekiam priduot pagaliau pinigų. Ir aš sugrįčiau, pridaviau, eik tu savo, dar ketvirto levelio. Let's go. Tai ką, jau manau atėjo pats laikas atsisveikinti su OG jailbreak'u. Pala, eik tu savo, matau tai. Ne, eik tu savo, jis jau pagaus, nu jo. Tai jo, žiauriai kietas atnaunimas, kad jailbreak'u kuriai nusprendė po live evento sugražinti šitą OG jailbreak'o žemėlapį. Labai man patiko, manau visiems labai patiko ir sugražino jums visus prisiminimus OG jailbreak'u. Na, o jums žiūrovai, kodėl ten žmogus tiesiog kabo pririštas, nu, žodžiu, neklausinėsiu. Po to, ką šitas idiotas daro? Žodžiu, prateskime, tai jums žiūrovai, ačiū, kad žiūrėjote, būtinai paspausite prenumeruoti ir like mygtuką. O dabar, OG jailbreak'ui, sakau, ate.